Labas vakaras, brangų žiūrovai. Kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos AVA parengtą žinias. Jonavos tarybos narys palieka politinę partiją. Jonavos saugusių švietimo centras gyvena pokyčių nuotaikomis. Kultūros centras kviečia palydėti vasarą drauge. Gyventojai perspėjami dėl sukčių. Girtas BMW vairuotojas praskriejo apie 100 metrų. Partiją palikti apsisprendė Jonavos rajono savivaldybės tarybos narys politikas Laurynas Gailius. Vakar tarybos narys Laurynas Gailius savo socialinio tinklo paskyroje pasidalino žinutę, kad palieka Lietuvos socialdemokratų partijos Jonavos skyrių. Intriguojančioje žinutėje jaunas politikas žada ateityje atskleisti ir priežastį bei faktus, kodėl palieka partiją ir kodėl jis mano, kad bendrapartiečiai galvoja tik apie save ir savo pinigus. Įstojau į Lietuvos socialdemokratų partijos Jonavos skyrių tam, kad jaučiau, kad mes, jauni, kažką pakeisim. Patekau į Jonavos rajono tarybą. Na, viskas kaip ir pasisekė, bet nusivyliau. Galvojau, kad partija yra šeima, bet ne. Tai žmonės, kurie galvoja tik apie save ir savo pinigus. Tad tariu garsiai, aš išstoju iš Lietuvos socialdemokratų partijos. O greitai ir pamatysit faktus, rašė politikas Laurynas Gailius. Susisiekus su politiku jis teigė, jog kol kas dėl savo ateities tik svarsto, gal įstos į kitą partiją, gal sukurs kažką savo. Gyvenimas įdomus, sakė Laurynas Gailius. Lietuvos socialdemokratų partijos Jonavos skyriaus pirmininkas Mindaugas Sinkevičius situaciją komentavo taip. Kaip Jonavos skyriaus vadovui sudėtinga įvertinti Lauryno Gailiaus sprendimo priežastis, nes su manimi apie savo ketinimus jis nėra kalbėjęs. Manau, šiuo atveju Laurynui Gailiui labai stinga blaivaus situacijos vertinimo. Galiu tik įtarti, kad dėl nuolatinių pravaikštų netekęs darbo Jonavos kūno kultūros ir sporto centre, jis galbūt tikėjosi, jog partija ar rajono valdovai jį užstos. Ko gero manė ir tebe mano, kad buvimas tarybos nariu daro jį ypatingą ir suteikia imunitetą. Labai apmaudu, kad jaunas perspektyvus žmogus nesusitvarko su savo problemomis ir nesupranta, jog pats ir yra savo elgesio įkaitas. Bet kuris skyriaus narys į partiją atėjo laisva valia, niekieno neverčiamas ir gali laisvai iš jos pasitraukti. Dėkodamas Laurynui už jo veiklą partijoje ir rajono taryboje tikiuosi, kad elgdamasis nuosekliai, jis artimiausiu metu paskelbs ir apie pasitraukimą iš rajono tarybos, nes į ją buvo išrinktas kaip Lietuvos socialdemokratų partijos narys, rašė Mindaugas Sinkevičius. Šiuo metu gegužės mėnesį Laurynas Gailius atsisveikino su Jonavos kūno kultūros ir sporto centro direktoriaus pavaduotojo pareigomis, kurias ėjo 5 metus, o dabar nusprendė palikti ir partijos gretas. Pastarąjį kartą masinis Jonavos politikų pasitraukimas iš partijos drebino darbo partijos Jonavos skyrių, kuomet šių metų pradžioje buvo paskelbta, kad iš minėtos partijos gretų traukėsi apie 70 aktyvių žmonių. Artėjant rudeniui, naujus mokslo metus pasitinka kiekviena ugdymo įstaiga. Daugiau ar mažiau, tačiau kiekviena įstaiga sulaukia ir pokyčių. Apie naujus pokyčius, apie naujus mokslo metus kalbamės su Jonavos suaugusiųjų švietimo centro direktoriumi Vitu Vaicekausku. Pavasarį dar, kada buvo priimtas sprendimas reorganizuoti jaunimo mokyklą, ir buvo mums pasiūlyta steigti jaunimo klases prie suaugusių švietimo centro. Mes iš tikrųjų šitam pasiūlymui pritarėme. Ir per šį laikotarpį įvyko tam tikri juridikos reorganizavimo dalykai. Ir nuo rugsėjo 1-osios steigėme jaunimo klases prie suaugusių švietimo centro. Viena vertus tai kaip ir buvo toks, kaip ir galimybė, kita vertus tai ir būtinybė, nes iš tikro dar pas mus Lietuvoje aplamai yra tokia problema, kad ypatingai tas amžiaus tarpsnis tarp 16-18 metų jaunimui yra neišspręstas ir sulik jų privalomojų ugdymo, kaip jis ir tas 2 metų tarpas tampa toks iškrintantis. Tai mes pagalvojom, kad mes galime jau išpildyti laisvai ir būtent todėl tokį iššūkį paėmėm
mūsų mokykla ir vadinsimės nuo šiol kitaip suaugusių ir jaunimo mokymo centras. Tai vadinasi, mokinsis ne tik nuo 18, bet galės ir iki 18. Jo, tai iš tikrųjų tai mes orientuojamės į tą vaikų kontingentą, kuris yra nuo 12 iki 16 metų, na, kurie ten truputį, sakykime, gal turi kažkokių tai problemų, gal ar šeimose, ar socialinių, ar ekonominių, ar dėl emigracijos dalykų, ar, na, žinot, gyvenime įvairių jų būna tų problemų ir tiem vaikams, sakykime, kartais būna ir sunku pritapti tose bendrojo lavinimo mokyklose, kur iš tikrųjų didelės klasės, kur didelis srautai, kur šimtai vaikų lakstančių koridoriuose, tai va, būtent tos jaunimo klasės, kur ten maksimumas 16 vaikų klasiai, aš manau, kad jiems bus, mes galėsime išpildyti geriau jų poreikius. Tai kaip suprantu, ne tik pasikeitė pavadinimas, taip pat pasikeis ir mokiniai jūsų šitame mokymo centre, bet ar kažką tais naujo, taipogi jiems pasiūlysite naujas edukacinės erdvės? Ne, tai be abejonės. Aš manau, kad sąlygos tiek mokymuose, tiek jų laisvalaikio leidimo, aš manau, kad čia yra tikrai bus puikios idealios. Ta prasme, kad dar buvusio jaunimo mokykloje ten nebuvo nei, sakykime, aktų salės didesnės, nei sporto salės, nei treniruoklių. Visą tai mes galime, sakykime, kompensuoti, nes turime jau pavasarą, sakykime, taip, pavasaros puikiai įrengti aktų salę, dabar įpusėjo darbai sporto salės įrengimo, aš manau, kad irgi bus labai puikus reikalas. Ir puikiai treniruoklių salė, vat mūsų mokiniai, kurie mokosi pagal suaugusio programas, jie naudojasi ir iš tikrųjų galiu pasakyti, kad nu, tas samoningumas, niekas čia jau nei prižiūri, nei ką, bet vat, sporto ta salytė mūsų atletinės gimnastikos jau turbūt 8 daugiau metų gyvuojantį ir jokių problemų, ta prasme, nei su įranga, nei su apsaugo, jos nieko nėra. Tai va, tai jaunimui mes pasiūlyti, ką naujo turėsime irgi, aš manau. Bet vis tiek jūsų pagrindinis užsiėmimas turbūt ir suaugusiųjų švietimas. Ne, tai be abejo, nes mūsų pagrindinė veikla, bet kuriuo atveju orientuota kol kas į tai. Ir tas bendrasis lavinimas, kuris ir iki šioliai buvo, ir 20 metų jau ir vyksta, jisai ir tęsis. Mes teikiame tiek pradinio, tiek pagrindinio, tiek vidurinio suaugusių programas ir teikime netgi įvairias formas, kaip žinia, tai yra galimybė mokytis tiek dieniniu būdu ryte, tiek mokytis vakariniu būdu, tiek mokytis neakivaizdžiai. Tai sakau, tas lankstumas, kurį mes taikome suaugusiems, jis išlieka ir prioritetas mūsų, aišku, yra suaugusieji, jaunimas, sakykime, mūsų nauja veiklos rytis. Na, o šalia suaugusių dar yra ir visokiausių kitų veiklų, kurios aš galėčiau įvardinti kaip neformalų į suaugusių švietimą, kuris irgi ta veikla plati, jinai plečiasi ir jinai, aš manau, kad kuo toliau, tuo labiau ir bus ir valdžios atkreiptinas dėmesys. Aš nekalbu apie Jonavos valdžią, jinai mūsų yra puiki, jinai ir remia šitas veiklas, aš kalbu apie trečio amžiaus universitetą, bet aš kalbu ir apie Lietuvos valdžią, kuri iš tikrųjų turėtų būti ir tam tikras suaugusiojo krepšelis, kaip yra neformalaus vaiko krepšelis, taip turėtų atsirasti ir suaugusiojo tas krepšelis ir tie žmonės galėtų įnaudoti pagal savo poreikius, pagal savo galimybės, pagal jų interesus pagaliau, tai ir tapyti, ir dainuoti, ir keliauti, ir na, įvairūs dalykai yra. Jeigu jau užsiminėte pats apie trečio amžiaus universitetą, sėkmingai vykdoma veikla, mes jau tuo net neabejojom. Ir šiais mokslo metais irgi bus tiesiama tau veikla. Žinoma, be abejonės. Iš tikrųjų, kada mes prieš 8 metus pradėjom šitą veiklą, tai atrodė, na, truputį gal utopija, truputį gal avantiūra, truputį gal fantazija mūsų, truputį gal, na, įvairius tokie dalykai, kur su klaustuku ir sakykim taip, daugam kėlė šypseną, daug kas sakė, ką jūs šie vaikų darželį darot, žinai, seniorams, na, bet iš tikro galiu pasakyti, kad per tą laikotarpį veikla
tikrai išsiplėtė, atsirado visokių interesų grupių, kurios čia susirenka, atsirado netgi trys meniniai kolektyvai, kurie čia ir repetuoja, ir ruošiasi, ir koncertuoja, ir reprezentuoja ne tik tai centrą, ne tik tai Jonavą, bet ir labai aktyviai. Ja, ir labai aktyviai, tai jūs puikiai žinote, ir Lankesą su Antanu Kervėlevičiumi, ir mūsų Vakarės ansamblį Moterų Retro, kuriam Danutė Kasparavičiana vadovavo, ir dabar vat, naujas dar kolektyvas keli metai tik tai susikūręs buvusių pedagogų, sakykime taip, tas toks ir šokių, ir dainų kolektyvas. Taip, kad ta veikla platina, tai ne tik tai tie kultūriniai dalykai, bet ir žmonės ir mokosi kalbų, kur reikia, sakykime, jiems bendrauti ne tik tai su savo, na, dažnu atveju netgi tenka jiems reikalinga ta kalba dėl to, kad, na, žinot, globalizacija pasaulyje išteka ir už užsieniečių, ir atsiveža ir užsieniečius tos vaikus, žmonės, ir visa kita, ir visa kita, ir visa kita. Ir dabar visai ten čia mūsų tų ir seniorų yra, kurie nukai kalba galbūt tik tai angliškai, arba vokiškai, arba ispaniškai. Ir jiems irgi labai smagu čia, belankant šituos mūsų įvairius kursus, su jais rasti bendrą kalbą kaip su giminaičiais. Antra vertus, vat, kad ir tie mūsų kompiuterinio raštingumo kursai, jie pramoksta visokiausių gudrybių ir Facebook'o, ir Skype'o, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai, ta prasme, jie nedingsta iš pasaulio, jie atviri pasaulio, jie gali bendrauti ir taip realizuoti save. Tai kiek programos senjorams šiuo metu? O, žinokit, tai dabar galėčiau įvardinti turbūt dvasnio, reiškia, tobulėjimo fakultetą, sveikos gyvensinos, toliau užsienio kalbų, kur visas kalbas net sunku išvardinti, ten ir prancūzų, ir ispanų, ir italų yra, taip pat informacinio raštingumo ir krašto pažinimo, dar toks yra keliautojų, kur vat, mes labai gražiai bendradarbiavome su krašto muziejum, tai čia ir Jonavos apylinkės, ir Lietuvos apylinkės, na, netgi ir aišku, čia už atskirus pinigėlius organizuojamas išvykos ir į užsienį, ir tie žmonės, sakau, save randa bendrystėje, save randa tokiam geram ryšį, ir čia tikrai jiems smagu, aš manau. Na, aišku, mokslo įstaigose artėja ir mokslo ir žinių diena. Kada jūs švęsite šitą dieną? Rugsėjo 3. Rugsėjo 3. Ir jinai bus tokiais keliom pakopom, sakykim, tai ryte susirinks mūsų jaunimiečiai. Kuriuo aš tikiuosi sulaukti, na, panašiai, jau apie 50 žmonių mes turime turbūt, tai, na, vakarinukam rugsėjo 3, o su senioriais mes mokslo metus jau pradėsim ne rugsėjo 3, nes dar yra per šilta ir dar ne visas derlius nuimtas ir laukuose, ta prasme, jau daržuose, tai jiems dar reikia susitvarkyti su derliumi ir visa kita, tai mes jau tradiciškai spalio pradžioje, arba rugsėjo pabaigoje, arba spalio pradžioje darome mokslo metų pradžioje senioriams. Tai vat šiemet nutarėm, kad tai būtų spalio antroji diena. Tai iššūkių daugiau šiais metais, vien tik viena mokslo metų diena. Šiek tiek daugiau. Kokios iššūkius vat ketinate dar, jeigu jie spręsti? Na tai, jeigu jie, tai žinot, tai dabar daug iš tikrųjų pasikeitimo apskritai yra, jo, ir dėl darbo apmokėjimo, ir tas etatinis ateina, taip sakykim, per skrebėjimus, per girgždesius, bet jis patvirtintas, ir reikia bet kuriuo atveju mums prisitaikyti. Bet kuriuo atveju tuos iššūkius priimti, ruoštis ir panašiai, tai čia šitoj vietoj mes irgi, kadangi prie suaugusių švietimo centro yra švietimo darbuotojų kvalifikacijos tobulėjimo filialas, kuris visą savo veiklą orientuoja į mokyklų komandų, į pedagoginės bendruomenės prūsnimą ir mokymus, tai šitoj vietoj mes irgi, aš tikiuosi, atliepsime visus tuos iššūkius, kurie dabar mums tenka, ta prasme, visai švietimo bendruomeniai. Ir va, jeigu kalbėti jau konkrečiai apie etatinį apmokėjimą, tai organizuojame mokymus, kurie susiję su šituo etatinio apmokėjimo įvedimu, ir čia, aš manau, jie bus labai naudingi ne tik tai mokyklų vadovams, bet ir buhalteriams ir administratoriams, kur iš tikrųjų jiems laukia nemažai visokiausių naujovių sulik rugsėjo pirmąją,
O su lik rugsėjo pirmąjį vėlgi nesibaigs, ten nuo sausio pirmos vėl naujovės, taip kad na, mes dabar nespėjame gyventi, turbūt ne visi spėja gyventi tam naujienų pasikeitimų amžiuje, tai aš tikiuosi, kad mes dar spėjame. Jonavos pirminės sveikatos priežiūros centras praneša, kad gripo vakcina jau pasiekė ir Jonavą. Užkrečiamųjų lygų ir AIDS centras informuoja, kad 2018-2019 metų gripo sezonui skirta vakcina įsigyta už valstybės lėšas rizikos grupių skiepijimui laiku pasiekė Lietuvą. Gyventojai priklausantis rizikos grupėms ir norintis pasiskiepyti turėtų kreiptis į savo šeimos gydytoją. Valstybinė ligonių kasa prie sveikatos apsaugos ministerijos informavo, kad šių metų gripo sezonui nupirko daugiau nei 131 tūkstantį vakcinų. Sezoninės gripo vakcinos pristatymas į asmens sveikatos priežiūros įstaigas pradėtas šių metų rugpjūčio 20 dieną. Jonavos pirminės sveikatos priežiūros centras jau yra gavęs 500 vakcinų. Ši vakcina atitinka pasaulinės sveikatos organizacijos rekomendacijas Šiaurės pusrutuliui bei Europos Sąjungos nutarimą. Pasaulio sveikatos organizacija ypatingai rekomenduoja pasiskiepyti šiems rizikos grupės asmenims – 65 metų ir vyresniems asmenims, nėščiosiams, asmenims gyvenantiems socialinės globos ir slaugos įstaigose, asmenims sergantiems lėtinėmis širdies ir kraujagyslių, kvepavimo takų, inkstų ligomis, lėtinėmis ligomis susijusiomis su imuniniais mechanizmais, piktybiniais navikais, sveikatos priežiūros įstaigų darbuotojams. Jonavos kultūros centras visiems dėkoja už puikią vasarą ir kviečia ją palydėti festivalio Vasara Jonavoje 2018 uždarimo šventėje. Labas vakaras. Baigėsi vasara ir mes galime apžvelgti, ką kultūros centras nuveikė šią vasarą, o iš tiesų aš net nebejoju to, kad kiekvienas jonavietis žino, kad vyko festivalis Vasara Jonavoje ir kurio metu mes organizavome net 15 renginių ir juose dalyvavo, paskaičiavau prieš šį interviu, 730 dalyvių, tai yra atlikėjų, grupių, mūsų mėgėjų meno veiklos kolektyvų. Ir jeigu trumpai prabėgant visą festivalio visus renginius, tai be abejo, jie prasidėjo muziejaus naktimis, toliau tęsėsi renginių Svajonių vasara prasideda, kuris buvo orientuotas į vaikus, jaunimą ir žinoma visas šeimas. Taip pat vyko susitikimas su režisieriumi Olegu Šurajevu. Taip pat mūsų sutartinių šventė su Tarysma, kuri jau 3 metus iš eilės vyksta ant Žinėnų piliakalnio, gyvos muzikos vakaras su grupe Nutekį iš Baltarusijos, taip pat joninių šventė, kurią nebejo visi jonaviečiai lankėsi šioje šventėje ir ne tik jonaviečiai, iš tiesų mes sulaukim didžiulio būrio žmonių iš visos Lietuvos ir netgi iš užsienio kolektyvų. Taip pat kino ir akustinės muzikos vakaras, pas mus svečiavosi Niderlandų karinis orkestras, kuris Liepos 5 dieną grojo Jonavoje, o jau Liepos 6 dieną grojo prezidentūroje. Taip pat mes turėjome renginį Jonavos bardų ir poezijos vakarą, miesto šventę, kuri vėlgi sulaukė labai daug žiūrovų ir jeigu šiek tiek plačiau apžvelgiant miesto šventę, kuo ji buvo išskirtinė nuo kitų, tiesą sakant, eisena vėlgi buvo pakankamai spaudinga, mes esam dėkingi Jonavos įmonėms, organizacijoms, kurios prisijungė, kurios į šią šventę pasižiūrėjo ne tik tai kaip į reginį, bet ir taip pat stengiasi sudalyvauti ir tuo pačiu taip suvienyti mūsų Jonavos bendruomenės narius į vieną krūvą ir visi kartu praėjom ir šventėje iš tiesų buvo puikus oras, kas yra sėkmės garantas, bet kokiai šventėje ir koncertavo daug grupių Jonavos atlikėjai koncertavo ir žinoma buvo įspūdingi fejerverkai, nes buvo parodyta Europos ferkų festivalio fejerija nugalėtojų šventinis fejerverkų šou, kuris aš net nebejoju tuo, kad paliko didžiulį įspūdį visiems šventės dalyviams. Taip pat mes organizavom Baltijos kelią
vėlgi jį priskirdami prie vasaros renginių, Pažaislio muzikos festivalio koncertas, kurį dėja lietus nuplovė į kultūros centro didžiąją salę, bet jis iš tiesų sulaukė vėlgi daug žiūrovų ir aš manau, kad šitas renginys turi atrasti savo vietą mūsų vasaros festivalio renginiuose. Na ir jau šį penktadienį vyks vasaros festivalio uždarymo šventi, kurioje mes padėkosime visiems mūsų rėmėjams, mes padėkosime mūsų savanoriams, kuriems ir dabar noriu pasakyti didžiulį ačiū. Mes turim gausų būrį, be kurių mes šitokio renginių maratono patys nesugebėtume suorganizuoti. Ir vasaros uždarymo renginyje koncertuos Martynas Kavaliauskas, grupė Black Biceps ir Kaja. Taip pat vyks galvosūkių rungtynės, smiginio varžybos, be galo daug renginių. Aš tikiuosi, kad vėlgi oras bus mums palankus ir mes visi kartu palydėsime vasarą ir atsisveikinsime, pasilinkėdami vienas kitam, kad susitiktume jau kultūros centro didžiojoje salėje, kur vėlgi nuo rugsėjo mėnesio prasideda daug renginių vyks ir pirmasis startuoja vaikų ir jaunimo teatrų festivalis DEK. Laukiame jūsų kultūros centro renginiuose ir iki malonaus. Atsargiai, sodros specialistai namuose pas gyventojus nesilanko. Prasidėjus senatvės pensijų perskaičiavimui, sodra sulaukė ir nerimą keliančių žinių iš gyventojų. Pranešta, kad kai kurie vyresnio amžiaus gyventojai sulaukė svečių, prisistačiusių esą iš sodros ir prašančių pateikti dokumentus ar duomenis, nevareikalingus pensijų perskaičiavimui. Informuojama, kad sodros specialistai gyventojų namus nevaikšto. Paslaugų namuose neteikia ir jokių dokumentų pateikti neprašo. Visi senatvės pensijų perskaičiavimui reikalingi duomenys yra sodros duomenų bazėse. Lietuvos pašto darbuotojai gali atnešti į namus ir įteikti registruotą laišką pažymėtą sodros logotipu apie perskaičiuotą senatvės pensiją. Daugelis pensijų, taip pat ir nepriemokos už pirmus šių metų mėnesius, išmokamos į banko sąskaitą. Tik tuo atveju, jeigu pensija buvo mokama į namus, ją po perskaičiavimo atneštas pats darbuotojas kaip ir iki šiol. Jeigu sulaukite netikrų svečių, kurie prisistato sodros darbuotojais ir siūlo suteikti paslaugas, prašo dokumentų ar duomenų, prašome nedelsiant apie tai informuoti policijos pareigūnus. Vakar vakare girtas BMW vairuotojas įvykio metu praskriejo apie 100 metrų. Rūpiučio 27-ąją apie 17 valandą ties geležinkelio veduku tarp Basanavičiaus ir Panerių gatvių bei geležinkelio ir atminimo parko įvyko avarija. Penktos klasės BMW automobilio vairuotojas nepasirinkė saugaus greičio posūkyje nesuvaldė automobilio ir nuvažiavo nuo kelio, atsitrenkė į medžius. Pirminiais duomenimis automobilis nuo kelio į miškelį praskriejo apie 100 metrų. Kelios minutės iki nelaimės policija gavo pilietiško gyventojo pranešimą apie tai, kad Jonavos mieste įtartinai manevruoja automobilis BMW, kurio vairuotojas gali būti neblaivus. Nuogastavimas pasitvirtino, tačiau tai nepadėjo išvengti nelaimės. Pasak liudininkų, priekyje keleivio pusėje sėdėjusi apie 40 metų moteris, po skrydžio automobilyje buvo prispausta aukštinkojomis, ją išvaduoti teko priešgaisriniai gelbėjimo tarnybai. Gale sėdėjęs 47 metų keleivis mažiau nukentėjo, skundėsi skausmu rankoje. 44 metų BMW vairuotojas neblaivus, alkotesteris parodė virš 2 promilių girtumą. Tiksliam blaivumui nustatyti vyras pristatytas į gydymo įstaigą kraujo mėginio paėmimui. Pasak čia gyvenančių jonaviškių, šioje atkarpoje dažni eismo įvykiai, nėra kelio atitvarų, nėra perspėjamo kelio ženklo apie pavojingą posūkį. Šiuo metu tyriamos įvykio aplinkybės. Toliau sinoptikų pranešimai, kokiu orų tikėtis trečiadienį. Trečiadienio naktį debesis sklaidytis neskubės. Pirmoje nakties pusėje iš storesnių debesų vietomis dar trumpai palis. Naktis bus rami, vėjas silpnas, vietomis formuosis rūkas. Temperatūra paryčiais pažemės iki 8-13 laipsnių. Trečiadienio dieną vyraus debesuoti su pragiedruliais orai. Tai vienose, tai kitose vietovėse pasirodys trumpas ir nelabai gausus lietus. Vėjas bus nestiprus ir nuolat keis kryptį. Termometrai dienojus rodys 19-23 laipsnių šilumą. Šiandien dėkoju Jums už dėmesį. Jūsų dėmesio tikiuosi rytoj įprastu metu. Viso geriausio!